dar surasti dar vieną ir dar vieną ir dar vieną teksto kodą, nes jis tiesiog žyba įvairiom išvalgom, kurios paradoksaliai tinka ir praėjus šimtui metų. Ir skaitydamas tą tekstą ir ruošdamasis mūsų pokalbį, aš nuolat galvoju apie du dalykus. Vienas dalykas man svarbus kaip kultūros istorikui, kada aš galvoju apie praeities jausmo gimimą. Ir iš tiesų, skaitant šią knygą, man nuolat būdavo dovanojamas tas Vilniaus, nutolusio nuo manęs šimtmečių praeities atpažinimo ir neatpažinimo ženklas, nes šie du autoriai kalba apie 1911 metų Vilnių kaip apie jaukų žalę, nepatogų gyventi, ankštą, klaidų, mediniais šalygatviais, to, ko mes jau šiandien nebematome ir nebeturime. Kartu jie kalba apie tai kaip apie labai gyvą, klegantį, margą miestą, kuriame mes vėl nebeturim didžiosios sinagogos ir begalės kitų dalykų, bet po to staiga jie nustebina prabildami apie tokias Vilniaus savybes, kurias galima atpažinti šiandien. Ir jeigu jūs leisite, aš paminėsiu, pacituosiu vieną pasažą, kuris mane tiesiog privertė krūptelėti apie Lukiškių aikštę. Taigi, citatos pradžia. Lukiškių aikštė tai tik medžiaga tikrai aikštė įrengti. Būdingas rusiškas erdvės eikvojimas jos neformuojant. Ji nesusijusi su aplinkiniais pastatais, tad veikiau neapstatytas plotas, nei gyva miesto dalis. Laimonai, praėjo 100 metų ir šitą tezę galima perkelti tikriausiai ir jos pagalba aprašyti tai, kas su Lukiškių aikšte darėsi iki šiol, kodėl kai kurie dalykai praėjo 100 metų į Vilniuje nepasikeitė. Čia labai įdomus klausimas, aš manau dėl to, kad miestas yra kaip sakoma gilesnis negu tai, kas jame gyvena, kaip sakoma, tai miestas yra didesnė, turi gilesnę, jeigu galima, istoriją, kažkokias tai, sroves nematomas ir taip toliau, ir dėsnius pagaliau, kurios yra labai sunku naujai išdėlioti ir taip toliau. Ir, pavyzdžiui, Lukiškių aikštė yra tikrai tokia, taip sakant, simptomatiška ir simboliška iš tikrųjų vieta Vilniuje, kurie iš dalies yra pats miesto centras, bet jis visiškai nesijaučia, kad yra miesto centras. O kad visgi miesto trauka yra kitoj, kaip sakant, vis tiek traukiasi žemyn. Bet, kaip tu pastebėjai, tai aš manau, vienas dalykas yra įdomus ir aš sugrįžiu gal prie Lukiškių aikštės ir kitų tokių pastebėjimų. Vienas dalykas, kad kuom šita, man atrodo, knyga yra žavinga ir man visą, kad tu ją šiandieną, pilna to žodžio prasme, gali vadovautis kaip gidu. Tai būtent, kad galima, būtent tai yra maršrutai faktiškai ir kur tu nori gali vaikščioti ir taip toliau nurodama viena pakankamai konkrečiai, kokiamis gatvėmis ir kur eiti ir ką matyti ir taip toliau. Tai iš principo aš kviesčiau skaitytojus, ne tik skaitytojus, bet praleisti dienas, keletą dienas tiesiog atvaikščiant ir pastebint, kas yra visą laiką ir kas yra taip pat. Bet grįžtant vėl prie to Vilniaus iš dalies pasikeitimo ar nepasikeitimo. Tai, pavyzdžiui, jo, teisingai Lukiškių aikštė tikriausiai yra dėl to, kad jinai visada buvo bandoma bent jau per paskutinį 100 metų būti kažkuom tai negu tuom, kuom jinai yra. Jinai buvo prasidėjo kaip faktiškai kaip Turgaus aikštė ir taip toliau, taip toliau. Gal dėl to, iš principo, gal ir reikėjo tai palikėti. Bet kadangi mes matome miestą kuo daugiau ideologizuojama, mes norim kažką išspausti iš erdvių sureikšminti erdvės, kurios iš tikrųjų gal mieste net ir nebuvo per daug sureikšmindavo. Ir jas egzistavo tik tai kaip erdvės, kaip tik tai aikštė ir kažką tai daryti. Tai aišku, su Lukiškių aikštė, tai čia jau kaip sakant, būtent pilna 100 metų istorija, kaip yra patirtis, kaip yra bandoma kažką iš jos padaryti, tai ko tai nėra iš tikrųjų. Manai, besiklausydamas tavęs, aš pagalvojau, kad čia pats laikas prisiminti Irenos Vaišvaitės, visai nesenai, praėjusiais metais išleidusios pasivaikščiojimą po krikščioniškai Vilnių knygą, kuri pasakodama apie savo sumanymą yra nukalusi vieną metaforą, kurią aš nuolat vadovaujuosi, kuri tau pačiam be jokios abejonės yra puikiai pažįstama. Vilnius yra didesnis negu Lietuvos istorija. Absoliučiai, čia yra ir yra turtingesnė. Taip, ir kažkuria prasme šita knyga parodo keletą dalykų. Viena tai, kad kai kurios Vilniaus erdvės tiesiog
tikriausiai gyvendavo savo istorinėje tekmėje, nepasiduoda mūsų užgaidoms ir kasdienėms konjunktūroms kažkokioms, jos bando ištiesinti tą mūsų iškreipinamą realybę. Ir kitas dalykas, dėl ko šita knyga taip pat yra svarbi, jis padeda mums įveikti tuo, kuo paprastai lietuvių humanitarai užsiima. Stebėti, kiekgi matosi užsilipus ant Vilniaus Gedimino pilies bokšto, arba kiek siekia mūsų interesai etnografinė prasme. Tai šitie du žmonės kalba apie tai, kad mes nesame vien tik tai tiek, kiek patys matome. Ne, tai absoliučiai, bet iš kitos pusės aš manau, kas irgi yra labai įdomu, kad jie iš dalies suasmenina miestą. Jie rašydami platesnėje auditorijoje, iš tikrųjų, jie labai suasmenina miestą. Ir žinant jų daugiau tokias biografinės ir taip toliau momentus, tai tu gali puikiai suvokti ir matyti, kokius jų santykius su miestu. Nes Paul Fechter savo prisiminimus ir netgi pats yra parašęs, kad didžiausias malonumas jam buvo su Jakobson ir su kitais pažįstamais ir draugais. Ir reikia pastebėti vieną dalyką, kad Vilniuje buvo toksai kaip mini intelektualinis, ir jie net ir vadinosi intelektualų centrum, reiškia, tai toksai kultūrinis, inteligentų menininkų ypatingai centras iš vokiečių okupacijos armijos. Visi tie, kurie bandė išvengti fronto, kaip sakoma, buvo menininkai ir taip toliau, bandė atsidurti arba Kaune arba Vilniuje. Tai iš vienos pusės, kaip sakoma, jų tas, faktiškai jie turėjo laisvo laiko ir jie klaidžiodavo po Vilniaus gatves ir taip toliau. Tai reikėtų priminti dar kelis asmenius, aš tikrųjų, kas yra labai įdomu. Tai viena Kornelija Gurlit, kuri menininkė, vokiečių menininkė, kuri čia buvo irgi atsidūrusi ir pasidarė gana, atrodo, aš dabar negalėčiau 100% tvirtinti, bet jinai buvo vienu metu po Fechter, atrodo, meilužė čia Vilniuje. Nors amžiaus skirtumas buvo labai didelis ir reikia pasakyti, kad po Fechter gimė 1880 metais, tai jis jau to karo metu buvo faktiškai jau virš 30 metų ir kaip fronto karys jau tai būtų gana tikrai labai jau subrendusio amžiaus. Kornelija Gurlit buvo gal tik 20 ar kelių metų ir taip toliau, bet jos paroda, kiek aš žinau, yra dabar tolerancijos centre. Ir būtent viena iš ekspresionistinių dailininkų Vokietijos, kurie vėl mes nieko nežinom, kur, kaip sakoma, save, jeigu taip galima, atrado Vilniuje kaip menininkė. Ir netgi iš jos prisiminimo irgi rašoma, kad jinai po naktimis vaikščiodavo po Vilnių įgaudama kažkokio tokio, nu būtent meninio išraiškos, ne, ieškodama ir taip yra. Tai tas, man atrodo, vat, yra gana nuostabu, kad net ir karo metu šitie menininkai, jie bandė Vilniuje atrasti save, tai, kas jiems yra brangu iš dalies. O šiandien, skaitant po 100 metų, apie šitos bandymus mums, kaip Vilniaus gyventojams, bandantiems vis dar kolonizuoti šitą, vis dar surasti šitame mieste, kuris yra didesnis nei Lietuvos istorija savo vietą, šitų prieš 100 metų gyvenusių žmonių bandymai yra kaip galimybės yra pažinti kito akise, pamatyti mūsų pačių atvaizdus. Tai yra neįtikėtina dovana. Absoliučiai, ir aš labai manau, kad čia būtent ta tokia, vėl čia gal sugrįžtum prie tokio lietuviško motyvo ir taip toliau, kuris nieko bendro nelabai turi su šita knyga, bet Leninas yra pasakė, kad vienas iš pagrindinių žmogaus gyvenimo, kaip sakoma, etinių klausimų yra, kaip tu gali atpažinti save kito akise, ne, tas, kaip sakoma, ir taip toliau. Tai čia iš dalies, aš manau, būtent va tas yra, gal jie negali sakyti, kad jie būtų bandėti autoriai būtent tą palikti mums, nes jie rašė iš tikrųjų savo epokai, savo laikotarpiu, savo žmonėms, gal net ir nesitikėdami, kad kažkas, tai kaip sakoma, liks iš to per daug. Ir aš gal kitą laiką, kitų metų, čia jie pašnekėčiau apie jų, kaip sakoma, kas su jais atsitiko po pirmo pasaulinio karo, jeigu klausytojai nori, tai gal vėliau. Bet, o kas atsitiko? Palauk. Bet aš tik noriu užbaigti, kad taip, labai teisingai pasakyti, kad skaitant juos, tu gali matyti
tu gali matyti save jau 100 metų, arba sakom, mus savus, kaip sakoma, ir taip toliau, jų akise. Ir tas yra gana tikrai va, tas gana žaismas, ne? Kada mes galim suprasti, kad kaip mes atrodytum, jeigu dabar kažkas tai iš šalies, iš vienos pusės atvažiuotų ir pradėtų apie mus rašyti ir taip toliau apie mūsų. Laimonai, bet mes negalim palikti klausimo neatsakyto, nes šitų dviejų žmonių istorija iš tiesų yra kažkuria prasme sukrečianti, bent jau būdį. Ir kažkuria prasme tai parodo, kaip žmonės gyveno, ieškojo ir džiaugiasi akimirką tokiam vyrančiam pasaulyje. Jo, tai būtent, kaip aš minėjau, po efektą iš tikrųjų buvo kilęs iš Prūsijos ir savo 80 metais gimė, tai karo metu jis pakankamai buvo subrendęs kaip po menotininkas ir rašytojas, ir jis tai buvo vokiečių kanal gerų laikraščių, žymių laikraščių, recenzentų ir taip toliau meno. Ir kaip jau minėjau, jisai įsitvirtino meno pasaulyje kaip ekspresionistinis specialistas, nors nebūdamas menininkas, bet taip pat jis rašė daug apie architektūrą, apie šokį, modernų šokį ir taip toliau ir taip toliau. Ir net ir Vilniaus metu pradės rašytis keletą romanų. Po karo metu jis, aišku, įsitraukė į tą visą taip vadinamą, kaip sakoma, vokiečių ekspresionistinį judėjimą ir taip toliau. Su nacių santykis jos pasidarė truputėlį komplikuotas, bet jisai visgi buvo leidžiamas ir vienas turėjo nemažai įtakingų draugų ir pažįstamų nacių partijoje arba net Wehrmachto, nes jo brolis, vyresnysis brolis, buvo pirmasis, pirmo pasaulyje karo metu buvo pirmasis vokiečių povandinio laivo kapitonas, o Reicho laiko antrojo pasaulyje karo metu buvo admirolas. Tai visamai jis turėjo pakankamai tokią, nebūdamas nacių simpatizatorium labai dideliu, jis turėjo vieną pakankamai užnugarinę vokiečių, jis ištraukdavo, kaip sakama, nes jisai buvo tikrai susidėjęs su taip to vadinamo degeneruotu menu, ir kuris o Jakobson turėjo išvažiuoti į Angliją apie 1928 metais ir taip toliau, nes jisai iš tikrųjų jo tėvai buvo kilę iš Anglijos, bet jisai pats gimęs Štetine, kur dabar yra, ir kaip sakant, užaugęs visiškai kaip po Vokietijos žydas, asimiliavęs gana pakankamai, bet be jokių didelių religinių kažkokių prisirišimų prie judaizmo, kaip dauguma Vokietijos žydų. Ir pirmo pasaulinio karo metu jis iš tikrųjų buvo internuotas vokiečių kaip britų pilietis, nes jisai kito laiko turėjo britų pilietybę. Ir jisai pats po to atsisakė britų pilietybės, vyriausybė vokiečių pilietybės ir pradėjo kovoti, kaip sakoma, už Vokietijos vėliavą. Kaip atsidūręs Vilniuje, aš tai čia irgi dirbo tik kaip redaktoriumą parašytojų laikraštė, bet po karo vėl įsijungė į tą visą tokį kultūrinį gyvenimą, bet aišku, jis buvo priverstas išvažiuoti į Angliją apie 38 metais, ir ten dirbo, įdomiausia, ten dirbo BBC vokiečių kalbą, kuri transliuodavo į Vokietiją, reiškiasi, žinias ir taip toliau. Ir pradėjo rašyti anglų kalbą. Jis iš pradžių rašė vokiečių kalbą ir mirė 45 metais Londone. Fechter iš tikrųjų pakankamai žymi asmenybė, jis mirė kokiais 61-62 metais, bet net ir Berlyne, vakarų Berlyne gyveno vietose, kur jis gyveno, yra memorialinės lentos ir taip toliau, ir taip toliau. Tai jisai pripažintas, kaip sakoma, kaip po vienas iš. Maimonai, aš pažvelgiu į laikrodį ir supratau, kad mums šitą diskusiją teks tęsti jau kuluaruose paviljono. Ačiū labai, kad tavo dėka mums visiems Vilniaus gyventojams ir Lietuvos visuomenei buvo priminta dviejų žmonių kažkada prieš 100 metų su nuostaba ir atida tyrinėjusių Vilnių. Kaip visiems atsivėrė ta pasakojimų istorija, tyrinėjimų istorija. Ir mūsų pasikalbėjimą aš norėčiau užbaigti tavo paties keliomis mintimis parašytomis įvadiniam tekste, nes aš manau, kad tu puikiai pasakyti tai, ką tikriausiai reikėtų pasakyti tokios diskusijos pabaigoj, todėl aš nutariau, kad man nereikia galvoti, kaip užbaigti mūsų pasikalbėjimą. Taigi,
ką rašo Lainaldas. Vilnius irgi priklauso šiai klajūnų atminties tremtinių kategorijai. Modernybės blaškumas tarp skirtingų tautinių, valstybinių ir ideologinių sienų ir ne kartą, kad 20-ąjį amžių mainė savo tapatybę bei kalbą, Vilnius niekada negali būti iki galo atrastas. Todėl ir mūsų grįžimas į Monte laikų Vilną yra tarsi klajonė po svetimą sapną. Sugrįžimas mums to, kas nebuvo nuspėta, tapsant mūsų namais. Ačiū labai. Ačiū Jums.